ryšiui krito. Jeigu dar liks telefonas. labai Profesionalų telefoną. Nes aš matau, kad Edmundas tai kamerą turi, žinai. Man ką padavė, su tuo filmuoju. Kas padavė žmona? Sūnus. Kalnelį tokį. Kokį Himalajų? Kažkaip kalnelį dar supranta. Piliakalnį. Piliakalnį, man prašau. Piliakalnį. Valgysiu makaronus. Paskui dar šitas turi būti. Sionai nelies. Bet daugiau, man atrodo, natūraliai tie visi tokie paprastai. Labai paprastai, bet labai gražiai. Nes gamtą išlaiko, autentišką. Nu, aišku, čia tokius pasodino parklelius. Kišė valgė. Žemaičio kunigaikščių vykindų. Čia yra pradžia. Mes tik pradedam žygį. Taip, dabar man pradedam. Bet bus malonu. Galim pradėti džiaugtis. Galim eit atbulom, lengviau bus. Nes priekiu pavargam. Svarbiausia, kad visi patenkinti, matom, iš išraiško. O čia nedobilai? Ne, čia kiškio kopūsas. Eik tu savo, aš atsilikus. Yra kiškio kopūsas. Pasiėmė? Skanu? Labai skanu. Labai sveika. Kaip rūgštynės. Šitie tikrai labai skanus. Mano mamos vaikystės. Skanu? Pilnas miškas vitaminų, pilnas miškas vaistažolių. Tuo pažiūrėsim, ko rasim šitoj vietoj. Pasižiūrim, ogi čia yra kiškio kopūstų. Kiškio kopūstų. Štai va šitie gražus lapeliai. Va. Ir juos tiesiog reikia iš karto valgyti. Ir bus daugybė vitamino C. Labai skanu. Rūgštu. In the forest, we can find different valuable herbs. Actually, each forest, each meadow is a, how can we say, a pharmacy, yeah? So like here, I just showed you, I found, we call it hair cabbage, hair cabbage, and it's sour in taste. I will show you again how it looks like. Just look, and it's full of vitamin C, It's great. And we can find different herbs here, and each has some healing properties. Dėl nutrition. Nutritional, of course. Some nutritional value and healing properties as well. Found a mushroom. Very strange mushroom. Radau tokį keistą grybą, tai va dėdė filmuoja. Va, Pauliukai, parodysiu, va, kaip tas grybas stačias tokį.
Va toks. Ateik, Pauliukai, žiūrėk, va, kaip jis įdomiai atrodo. Tikrai, va, kas čia per grybas toks, tai labai įdomu, būtų sužinoti. Žiūrėk, kokia draugystė. Vaikai paseno, kai mes čia vaikščiom, buvo tik padaryta. Gyvatę radome. Bet jinai nebegyva. Būna apsimeta kartais tie žalčiai. Nebijok, Giviltė, mes... Kokie sveiki būsim praėję pro tokią pievą. Kiek aromatų gražiausių, skaniausių. Apdovanojimas kelionių. Ir tada mes maudysimės, supsimės, gersim kavą, valgysim sriubą. Ko dar? Dėl ko būna apdovanojimas? Kai įveiki kelionę. Kokie buvo iššūkiai? Oi, daug eiti, labai karšta, ėjom laukais, miškais ir kloniais. Ir vaikai, zyziantis vaikai. Ant kaklo. Ant kaklo. O kaip tau patiko kelionė? Kaip patiko? Patiko. Nuostabu, labai gerai. Man labai patiko ir patinka dar. Patinka. Dar bus geras gabalas pasidžiaugti. Labai, eičiau, aš iki vakaro. Kažkaip gerai, jo, karšta nėra patogu, bet kažkaip smagu, tikrai smagu. Būna visokių sunkumų. Bet svarbiausia kelionėje nesifokusuoti sunkumus, bet atkreipti dėmesį tai, kas yra aplinkui. Visą tą grožį, visą tą džiaugsmą, visą tą nuostabės, tas akimirkas. Užfiksuoti savo akimis, savo mintimis, savo širdimi. Ir tada iš tiesų būna viskas daug geriau, daug lengviau. Sunkumai nebebūna tokie sunkus, kaip atrodo iš pradžių. Taip, tikrai. Svarbiausia, tai yra pergalė. Ačiū. O dabar mes esame Drevernoje. O tai paaiškinkite Dreverną. Tik. O Dreverna yra prie Kuršių marių, visiškai prie Kuršių marių. Iš jos galima nuplaukti tiesiai į Juodkrantę su keltu. Gaila, mes to nepadarysim. Ką ir tai veikiam, lipam, tai aukštyn, tai žemyn, visą dieną šiandien. Tai miškais, kalnais, pakalniais, šlauniais. O dabar jau bokštą. Ir kaip tos mūsų kojos atlaiko, nebeaišku. Prisisvėrė buvo sako. Einam, Kristijonai, einam. Tai čia tos grindys labai linguoja. Grindys labai linguoja, žinokit. Skaistinė, vaikas ateina pas savim. Kuršių marios, taip, aha. Ir galime eiti žemyn. Tu bijai aukščiau? Aš, mane jie jauku labai. Negaliu, Skaistinė. Ne tai, kad bijau, bet man čia nepatinka, nes kiauras dugnas. Jeigu būtų ne kiauras, tai galėčiau Bet tos grindys pasakyti. linguoja. So you feel not safe? Yes, I feel not safe. I am going down. Bye bye. See you there. Yeah, okay. Okay, kaip Mes be baimės su Kristijonu. Šaunuoliai. Galėtume pastatyti dar didesnį bokštą kartu. Atsiprašau. Užgąsdinau. Nemuno deltos regioninis parkas prasideda čia. Ir ta mašina pristabdė netgi. Čia tokie dalykai atsitinka labai. Atsitinka, ne? Atsitinka čia. Kelio susiaurėjimas. Visiems. Čia būna užliejama. Dėl to tiltą, nes va. Taip, taip. Ar jūs rimtai? Taip, dėl to ir pasakė. Įsivaizduoji, Skaistinė? Va čia tai man reikia tikėjimo. pavasarį kada nors. Va čia man reikia. O čia ta vieta, kur apsėmė, čia kur vėl. Taip. Tai būna milžiniška pasidaras. Upė atmata.
Ne upelis čia. Nu, nebe upelis, čia nebe upelis. Čia Nemuno dalis. Nu, ištvėrėt? Ištvėrėm. Šaunuoliai. Jo, bet kažkas su racija mūsų atsitiko, neina susikalbėti. Man tai patikrinsi gerai raciją. Aha. Kažkas nesigauna. Nu ką, sveiki, atvykom į Rusnę. Taip, prie Beždžionių tilto. Prie Beždžionių tilto mes. Prie Beždžionių tilto. Taip. Nu, va, kaip smagu. Nu, Oi, man kojas pakirto. Mes tiek daug vaikščiam, tiek daug laipiojam. Maniau, kad esu labai ištverminga, bet šį kartą skauda kojas. dabar Einam ant Beždžionių tilto dabar. Aikštelė. We are in a little town called Rusnė. It's very close to Coronian lagūn. Lagoon. And it's a very specific town because it has a lot of canals, yes? I am right? Atšakos delta. Kaip delta. Here, our biggest river, Nemunas, enters the Baltic Sea, and it has a lot of like branches coming into the sea. So it has also, here we can see a lot of bridges. You will see, or maybe you saw it already. Yeah. And now we have also a monkey bridge, moving bridge, monkey bridge. So we are going to experience it. Let's go and see. And our children, they're so fast. One more thing is that Russia is just, I don't know, maybe half kilometer, maybe a few hundred meters away from here. So actually we are at the border with Russia. We are here in Rusnė, near the monkey bridge. Beždžionių tiltas, monkey bridge. Beždžionių. Beždžionių. Labą dieną. Žiūrėk, karvė. Pažiūrėk, kaip gražiai karvė eina į vandenį, nu, ir atsigers. Yra Emanuelio mašinytė. Visai smagu, Beždžionių tiltas yra smagu. Truputį baugu, bet smagu. Kur tai